Vaikų literatūros skyriuje gegužės 29 dieną į edukacinį seminarą Vaikas ir muzika susirinko daug klubo skaitanti mama narių. Susitikimo metu visas dėmesys atiteko mažiesiems bedančiams. Mataip prisiminta labai svarbi šventė tarptautinė vaikų gynimo diena. Kas pirmą kartą, kas jau kelintą, bet visi susirinko išgirdę, kad renginyje bus linksmai šokama ir dainuojama. Susirinkusieji nenusivylė, nes taip ir buvo. Renginį pradėjusi bibliotekos vedėja Rima Matulevičiūtė trumpai priminė, kad kiekvienoje šeimoje labai svarbus ne tik tėveliai, bet ir vaikai. Jie taip pat turi savo gyvenimą ir norus. Bet tikriausiai didžiausias kiekvieno vaiko noras, kad mamytės visada būtų šalia ir nesvarbu, kad jos pabara pagrasų piršteliu, bet jos visada myli, paguodžia nutikus nelaimiai. Tam, kad mamytės ir mažieji dar geriau sutartų, būtų patys brangiausi vienas kitam žmonės ir buvo suorganizuota šis seminaras Vaikas ir muzika. Bibliotekos vedėja į skaityklos salę pakvietė kūrybinio ugdymo centro Mikitukas vadovė Eglė Januševičienė, kuri beveik visą valandą pasakojo apie muzikos naudą vaiko vystymuisi, linksmai su mamytėmis ir vaikučiai šoko, mankštinosi, žaidė, grojo su akmenukais. Lekiu su dvi, lekiu visur geliu, kiek tik galiu, lekiu su dvi, visur geliu, kiek tik galiu. Akuzom. Taip žaidžiu, nes jinai eina pas mane per visas rankytės ir kojytės, nes kojytės vaikučiai irgi yra labai labai svarbu, nes ten yra visi to žaidžiučiai, kurie truputėlį pavadina visą veiklą. Thank you.
Visas seminaro metu skirtas dėmesys mažiesiems nesibaigė ir tuomet, kai buvo pristatyta fotografijų paroda Džiaugsmas skaityti kartu. Konkurso dalyviai buvo nominuoti skirtingose kategorijose, tai ir daugiausiai skaitanti šeima, jauniausias skaitytojas, kartu solidarumo skatinanti fotografija bei kitos. Rezultatas nenuvylė nei vieno dalyvio, mat visi mažieji bibliotekos lankytojai buvo apdovanoti naujausiomis knygelėmis. Kiek vėliau visos mamos su malonumu apžiūrėjo nuotraukas ir dar kartą su savo mažyliais nusipaveikslavo prie portretų.